Aš kadangi buvau iš vienos pusės teisėsaugos vadovas, o po to aš tapau tos pačios teisėsaugos klientų. Nu, ta blogąją prasme, aišku. Ir aš pamačiau, kaip jinai veikia. Tai yra tragedija. Socialiniuose tinkluose aš jau esu nužudytas kokį 20 kartų, sumuštas 50. Nu, bet kaip matot, aš gyvas, sveikas, vaikštau gatvė. Aš dar, pavyzdžiui, esu turbūt vienas iš turėtų žmonių, kurie atidžiai klauso reklamas, pavyzdžiui, per teliką, ar ne? Jūs pabandykit, kad nors paklausyt, ką jums sako per reklamą. Tai aš su savo dviem katėm, kurias labai myliu. Taip, tai aš su savo katėm bendrauju intelektualiau, negu su manim per teliką bendrauja reklama. Taip. Dabar, jeigu vaikas lanko kažkokį būrelį, tai vienas iš tėvų turi dirbti taksisto, ar ne? Va čia jūs labai gerai pasakėt, vyrą. Nes aš dabar labai mažai matau šeimų, kurios auklėja vyrus. Auklėja vaikus, o ne vyrus. Kuo skiriasi? Nu, tai jūs išeikite į gatvę ir pamatysit, kuo skiriasi produktai. Tu matai, kur eina vyras, o kur eina vaikas 55 metų. Taip, tai tos žinot, aš nebijau to žodžio nupušusios super mamytės ir jas lydinti super teveliai. Tai jie bet augina tą planktoną, kuris po to kažkada jis ateis tas planktonas į mūsų ofisus, į mūsų politiką. Kažkada tie žmonės kurs įstatymus kitiems žmonėm. Jūs įsivaizduot, kaip bus baisu? Ir aš tada sakau, tai jūs ne su manim ginčykite su New York Times, Washington Post ar su kažkuo kitu. Aš tik tai atlieku tą kunigo vaidmenį tarp tikinčio ir bažnyčios. Tarp Dievo, atsiprašau, ir tikinčio. Aš ne seksas, kad visiems patikčiau. Aš jūs norėjau pakalbinti todėl, kad jūsų gyvenimo kelionė buvo labai tokia su kalniukais, ar ne? Amerikietiški kalneliai. Amerikietiški kalneliai. Nuo vidaus reikalų ministro iki nuteisto Lietuvos Respublikos piliečio tai. Atlikusio bausmę. Koks asmeninis virsmas ar kito vertybės? Jo, be abejo. Be abejo, viskas keičiasi, čia keičiasi kaip matricoje keliom kryptim. Visų pirma, tai keičiasi bėgant su metais. Tau kiekvienas kažkoks tai tavo gyvenimo įvykis atneša naują patirtį. Ir kada tu išmoksti tas patirtis nuskaityti iš to įvykio, įvertinti, išmokti, ką tau ta patirtis davė, tu gauni dar didesnį smūgį. Dar didesnį? Tarsi egzaminą priešingi patirčiai? Nu, tai jūs prisimenat mokyklą, ar ne? Mes visi lankėm mokyklą. Tai tu pirmoji, antroji klasė sprendi vienokius uždavinius, bet aštuntoji, devintoji, vienuoliktoji ir dvyliktoji tu sprendi kitokius. Ta. Gyvenimas irgi yra pamokos, nesibaigiančios pamokos. Kokią įtaką asmenybei padarė tas visas virsmas arba tie vadinami amerikietiški kalneliai? Mano gyvenimo pačioj pradžioj keitėsi taip vadinama visuomeninė ekonominė formacija. Mhm. Mes iš socializmo perėjom į kapitalizmą. Ir niekas nežinojo, kas tai yra. Ir tas perėjimas buvo labai nesklandus. Turtas visas atsirado kelių žmonių rankose. Per visokias apgavystės ir visą kitą. Na, jaunesnė karta turbūt nelabai žinos, apie ką aš čia kalbu. Tai tiesiog įvyko privatizavimas. Ir visi sustojo nelygiai prie starto linijos, sakykim taip. Ir tada tu negali tikėtis lygaus rezultato. Ir ta netiesa tęsiasi iki dabar. Gintarai, kaip jūs manot, lyderiais gimstama ar virstama? Iš savo asmeninės patirties, nes užėmėt ir labai aukštas pareigas. Taip, užėmėt labai aukštas pareigas. Lyderių turbūt reikia paketo savybių, likimo palankumo, nes tu turi atsidurti tam tikrų laikų, tam tikroj vietoj, kad užim tam tikrą poziciją, kur tu gali savo lyderio savybės išreikšti. Tuo labiau, kad lyderių tai vėlgi yra visokių. Tarkim, amžinatilsis Šustauskas buvo lyderis, ar ne? Bet ar jis būtų lyderis man? O čia yra klausimas, ar ne? Bet dideliai grupiai žmonių jisai buvo lyderis. Tai aš vis dėlto sakyčiau, kad tai yra kaip ir, na, kaip ir sporte. Tau vien talento neužtenka, ar ne? Koks be būtų geras krepšininkas, Sabonis, tėvas ar sūnus, jie vis tiek turi įdėti daug darbo. Tai... O kodėl žmonės eina paskui žmogų, ką jis šis turi tokio? Kaip jūs pas manat? Man visada patiko toksai filmas Forestas Gampas. Tai. Žinot? Taigi ten apie tai yra. Mhm. Žmonės patys nežino, kodėl jie eina. Vienas dalykas galbūt idėja patinka, ar ne? Kitas dalykas patinka pats lyderis, kuris tą idėją neša. Trečias dalykas, neslėpkim, yra didelė grupė žmonių, kurie eina todėl, kad kiti žmonės eina. Taip, taip. Ir kada Forestas Gampas sustoja,
Ir sako, aš daugiau niekur nebėgsiu, man nusibodo. Žmonės neturi ką daryti. Nes buvimas lyderių savo yra labai sunkus uždavinys. O kaip vat pasikeitėt, kai buvote naudingas visiems ir dabar esat tokiam... Užrybė. Vadinkim daiktus gal... savo vardais. Manęs tas nežeidžia. Gal tarp durį, ar ne? Aš manau, kad aš šiai dienai aš esu už durų. Už durų. Kaip ir daugelis žmonių yra už durų. Aš žinau, kad yra daugam nurodyta manęs nekalbint. Tai nu, mes gyvenam tokioje mažoje šalyje, čia visi visus pažįsta, ar ne? O kodėl vis tiek tą darot? Todėl, kad aš tikiu to, ką darau. Man svarbiausiai mano tikėjimas ir mano santykis su savim. Nes vieni žmonės sako, aš ir taip žinau, man to pakanka, aš noriu gyventi ramiai. Tuo tarpu jūs turite drąsos ir sklaidos. Iš kur tai atėjo? Aš nenoriu gyventi ramiai. Aš jaučiu skolą visuomeniai. Nes mes puikiai žinom, turbūt visi iš vaikystės pasaka, tokia lietuvių liaudės pasaka yra apie bebenčiuką, ar ne? Lipi į kalną ir darai žmonėm gerus darbus, tu užlipi aukštai. Ir tada tau reikia grįžti atgal ir padėti tiems, kurie padėjo tau. Tai vat aš jaučiu, kad visuomenė man tikrai davė labai daug, nes vienas iš didžiausių turtų, ką aš gyvenime gavau, tai žmonės, su kuriais man teko dirbti. Vienas dalykas dėl to savo buvimo už durų nenoriu tų žmonių įvardinti, nes šiai dienai daug kam gali būti pavojinga pakankamai situacija. Man tai yra vertybė žmonės. Ir dabar, va, netgi man jau daug metų, aš jau praktiškai ant pensijos lenkščio stoviu. Aš ir šiandien mokausi iš daugo. Čia buvo dar 80-ieji, gal 90-ųjų pradžia, į Tarybų sąjungą buvusią buvo atvažiavus tokia NBA profesionalų komanda Atlanta Hawks. Ir žaidės Tarybų sąjungos rinktinė ir vienas rungtynės vyko Vilniuje. Ir ten toks buvo treneris Mike Fratello. Jisai padarė tokį seminarą. Nu ir aš ten papuoliau. Aš dažnai papuolu ten, kur manęs būti neturėtų. Ir aš kaip dabar atsimenu, jisai vadovaudamas NBA komandai, sakė, aš vasarą važiuoju į vaikų stovyklas krepšinio. Pažiūrėt, kaip dirba vaikų treneriai. Nes ten yra daugybė patirties, kurios aš jau nebežinau. Gerai. Tai vat aš tą prisimenu jo posakį, tą jo pasakojimą. Ir aš suprantu, kad tu visur gali rasti pamoką. Tai iš to, ką aš girdžiu, kad jūs esat pozityvus ir vis dar tikinti žmonėmis, nepaisant to, kad kažkur galbūt susiduria su priešiškumu. Matot, priešiškumas, jisai irgi turi turėti kokybę. Jeigu ten mane išvadina plokščia žemių, ar ten, nu, aš net ne, vatnikų, kas dabar labai madinga, tai man čia nėra priešiškumas. O kaip reaguojate kritiką? Į konstruktyvę, labai pozityviai, nes tai leidžia man dar labiau užaugti. Tai. Aš neslėpiu, aš turiu ambicijų augti kiekvieną dieną. Nu, tiesiog tai padeda gerinti gyvenimo kokybę. Mhm. Santykių su savim, pavyzdžiui. Yra žmonių, kurie labai bijo su savim pasilikti, jie daro daug kompromisų savo gyvenime, ar ne? O tu savęs taigi neapgausi. Tai kvat, kad to nebūtų, tu turi gyventi sąžiniai ir harmonijoje su savim. Nes jūs pažiūrėkit, gamtoje visur yra harmonija. Tai jūs tokia atsvara visuomeniai? Nu, čia gal per stipriai jūs įvardinat, bet aš manau, kad aš bandau būti atsvara visuomenės kvailybei. Per tai, kad ne visuomenė yra kalta, kad jinai yra tokia, kokia jinai yra. Todėl, kad ją tokia daro. Ypač vat, mūsų laikais mes tą akivaizdžiai matom, nu ją tokia daro visuomenė. Jūs pažiūrėkit, ką mums rodo masinės informacijos priemonės. Nu, kliedesiai kažkokie, ar ne? Aš dar, pavyzdžiui, esu turbūt vienas iš turėtų žmonių, kurie atidžiai klauso reklamas, pavyzdžiui, per teliką, ar ne? Jūs pabandykit, kad nors paklausyt, ką jums sako per reklamą. Tai aš su savo dviem katėm, kurias labai myliu. Taip, iš tikrųjų. Tai aš su savo katėm bendrauju intelektualiau, negu su manim per teliką bendrauja reklama. Taip. O tengi yra mokslas. Tengi nėra taip, kad surašė klerkas tekstą. Ten kiekvienas žodis turi svorį reklamai. Kaip kažkada lentynos mokesčiai buvo, nes tyrė dideli... Aukštis lentynos, ar ne? Lentynos aukštis, tai. Kurioje vietoj kas turi būti tai. Padėta, kas tavo akių lygi, iki ko tu turi pasiekti. Tai. Čiagi viskas yra manipuliacijos mumis. Nes šiai dienai mes gyvenam visuomeniai, kurioje yra karalius, yra žodis parduok. Parduok bet ką. Kūną, aistrą, jausmus, daiktus, kurie beverčiai. Taip, mus skatina lyguotis ir pirkti. Taip. Būti banda. Tai vat aš bandau žmonėms sakyti, ei, sustokit. O kur va tas gyvenime buvo kažkoks, vis tiek mes jaunystėje dažniausiai kažką labai vejamės, kodėl sustojot ir atsigrėžėt? Kiekvieno žmogaus etapė yra trys momentai. Vienas, tu nori būti kaip visi. Taip. Antras būna,
tu prieštarauji tam, ką daro visi. Nu, čia paauglystė tokia, ar ne? O trečias etapas yra, kai tau yra nesvarbu, bet kiti žmonės nori būti toks kaip tu. Tai nepriklausomai nuo metų gali pasilikti, kad ir pirmam tarpsnį. Kuriam nori tapti. Čia kaip Maslow piramidė lygiai taip pat. Tu gali kuriam nori lygiai būti, kuriam nori, kuriais nori metais. Jūs pažiūrėkit, kiek brandžių žmonių vis dar gyvena tam pirmam arba antram socialinių ir fiziologinių poreikių tenkinimo lygmenį. Daug. O aš pažįstu tikrai puikių, nuostabių jaunų žmonių, kurie jau ten arti penktos tos pakopos. Tai čia ne, manau, kad čia nepriklauso nuo amžiaus, čia priklauso nuo žmogaus noro dirbti su savim ir investuoti save. Tai jūs kalbat žmogui nepriklausomai nuo amžiaus, ar ne? Aš kalbu žmogui priklausomai nuo jo norėjimo gauti informaciją. Nes informacija, žinot, yra kaip dantų pasta. Tu ją išspaust gali, bet atgal nesukiši. Tai lygiai taip pat tu informaciją, tu gali ją padėti, bet negali sudžiūt, pavyzdžiui, kaip ta pati pasta, jeigu jos niekas neima. Tai. Bet aš manau, kad mano misija baigėsi toj vietoj, kur aš ją padedu. Ir jinai yra vieša, jinai yra nemokama, jinai yra visiems prieinama. Aš turiu tris klaidos kanalus, tai yra Facebookas, Telegramas ir 77LT portalas naujas, kuris yra alternatyvus ir man labai atrodo daug žadantis projektas. Tai mes gyvenam laikais, kur neįmanoma informacijos nuslėpti. Jinai labai greitai vaikšto. Jinai labai greitai vaikšto ir ką parodė tos pseudo pandemijos laikas, kad daugelis žmonių tą informaciją ir išgelbėjo. Aš dar dabar gaunu žinutes į privatą, į messengerį, kur man žmonės rašo, ačiū, mes net savo vaikam rodėm jūsų surastus tekstus, tai nebuvo mano tekstai. Ne aš kūriau tos tekstus, aš tiesiog kantriai, juodai, naktim, dienom ieškojo informacijos. Per tą laiką susiradau vertimo programas, paieško serveris, kurie nėra Google'as, nes Google'as vykdo ten kosminę cenzūrą, tokią pačią kaip Facebook'as. Viską galima surast. Žinot, kaip sako, nėra to blogo, kas nepatektų internetą. O iš kur toks atkaklumas? Nu, čia geras klausimas. Aš niekada taip negalvojau, tiesiog aš nepakenčiu melo. Aš nekenčiu, kai man žiūri į akis ir meluoja, kaip, pavyzdžiui, dabar mum aiškina, kad apie Vilniaus stadioną, ar ne? Nu, taigi ten melas liejasi laisvai nuo pradžios iki pabaigos. Ir visi žiūri, išpūtė akis, yra žmonių, kurie to tiki. Nu, man tas yra baisu. Nu, taip negalima elgtis su žmonėm. Žmonės nusipelno žinoti tiesą. Kodėl mes nemėgstam savo valdžios? Kodėl mes ją netikim? Todėl, kad mums ištisai meluoja. Aš galvoju, kad galbūt tai mūsų ir visuomenės vertybinis klausimas, nes į valdžią yra samtis sriubos iš bendro katilo. Tai jūs kalbate apie bendražmogiškas vertybės, tokias kaip tiesa, ar ne? Elin, jūs man parodykit šeimą, kurioje vertybės formuoja valdžia. Nėra tokios šeimos, arba tai ne šeima. Aš gyvenau gudžiais tarybiniais laikais, bet mes švęsdavom kalėdas, mes švęsdavom kūčias, mes švęsdavom velykas, mes švęsdavom pelenų dieną, mes kepdavom blynus per užgavinę. Pas mus viskas buvo normaliai, nes tai atėjo iš kartos į kartą. Ir dabar, vat, ką mes matom, dabar tą viską nori sugriauti. Todėl, kad tai yra pamatas, ant ko pastatyta viskas. Šeima, tai yra nu, aš nežinau net kaip pasakyti, nes man tai yra taip aišku, kad tu visas vertybės atsineši iš šeimos. Dabar ką mums nori padaryti? Dabar mums nori šitas vertybės ištrint ir sudėti kažkokias pseudo vertybės. Nu, tai manęs tas niekaip neveikia, bet aš matau, yra žmonių, kurios veikia ir tada aš noriu jį paimti už rankos ir sakyti, tu susimestyk, ar tave mama tėtis taip mokė, ar seneliai tave taip mokė? Nu, ne. Tai kodėl tu taip darai? O Gintarai, koks esi šeimoj? Matot, vėlgi, aš ir per tą liniją esu gavęs daug visokių patirčių. Aš esu pergyvenęs skyrybas, aš esu ilgai gyvenęs vienas, aš esu turėjęs įvairių santykių, gerų ir blogų. Tai vėlgi, aš išmokau pamokas, kad kartais reikia pabūti kvailesnių, kartais reikia nutilėti, kartais reikia nepastebėti. Aš prisimenu kažkada, kai Kauno miesto taryba dirbau, ten tokia buvo legendinė šokėja Jūratė Norvaišienė. Aš negalėdavau atsižiūrėti, kaip per pietus jos vyras Česlovas, jiems jau virš 80 metų abiem, jie gyvena santuoką, aš nežinau, ten dar nuo spalio revoliucijos laikų turbūt. Jisai ateina per pietus, kad kartu nueit papietaut.
Nu, man tai yra kažkas Čia ryšys, ar neįtikėtino. ne? Čia jau net neryšys, čia turbūt jau yra vienybė. Ir aš Jūratės klausiau, nes nu, aš labai ją gerbiu ir labai džiaugiuosi, kad vat, atsimenat apie žmonės pradžioj kalbėjau. Tai va čia yra vienas iš žmonių, iš kurių galima mokytis. Sakau, Jūratė, nu kaip taip? Tai jis sako, tu nepamiršk, kad mes buvom šokėjai, mes buvom jauni ir gražus. Ir ten ir vyrų, ir moterų gražių yra to aplinkoje. Reikia kantrybės ir išminties šeimoje. Daugiau nieko nereikia. O kokią vat asmeninę pamoką arba įžvalgą išsinešėt iš santykių su... Su kita lytim, ta taip, prasme, su moterim, ar ne? Taip, nekonkretinant galbūt tos moters, nesvarbu. Tai man atrodo, kad tai yra universalūs dalykai ir jie nepriklauso nuo tavo partnerio. Kokie jie? Turbūt pats pagrindinis tai yra nenorėjimas lenktyniauti šeimoje. Tie dalykai ten, kas neša šiuklės, kas plauna indus, ar ne, kas tvarko kambarius, kas pila kūrą į mašiną, nu, tai turi nusistovėti natūraliai. Ir tam reikia laiko be abejo. Tai ten būna tas šampanis periodas pradžioje, kada ten, wow, viskas burbuliuoja. Bet paskui ateina vis tiek ta rutina. Ir va ten, tada jau ten reikia išminties. Kantrybės, išminties ir mokėjimo suspausti savo ego į mažesnį ego. Taip, labai gražiai pasakė. Nu, tai čia patirtis, čia ne aš taip kalbu. O su vaikais? Koks jis tėtis? Su vaikais, vat aš buvau labai geras mokinys, nes mane labai spaudė tėvai ir tokiais metodais, kur šiandien jau mane tikrai būtų paėmusi turbūt tą vaikų globos, ten kas ten, inspekcija, kontrolė ar kas ten tokie. Jie net nežinojo, nei kur aš stosiu, į kokį universitetą, ar kaip aš ten, man reikėdavo tik tai pasakyti, kokius aš gaunu pažymius. Tai pavyzdžiui, aš važiuodavau ryte į treniruotę rytinę, aš gyvenau Kaune Vilijampolį, važiuodavau į buvusią Puškino dabar Miško gatvę į krepšinio sporto mokyklą rytinę treniruotę. Aš atvažiuodavau į antrą pamoką, man leido, nes aš mokykloje buvau krepšinio žvaigždė. Tada aš pareidau namo, tada aš važiuodavau vėl į popietinę treniruotę, autobusai čia viskas. Ir tada vakare aš grįždau, paruošdavau pamokas ir eidavau miegoti. Va taip atrodė mano paauglystė. Pažiūrėkit, kaip yra dabar. Dabar, jeigu vaikas lanko kažkokį būrelį, tai vienas iš tėvų turi dirbti taksisto, ar ne? Nes kad vaikas važiuotų visuomeniniu transportu, nu viską nejuokaukit. Jisai gali, o aš negaliu savo vaiko pavėžinti. Nuo to paskui prasideda visi kiti dalykai. Ir tas pagalvės kaišėjimas vaikui tęsiasi iki tol, kol tėvai praktiškai palieka šį pasaulį. Tai aš labai džiaugiuosi, vat manęs dažnai klauso, tai kas tavo gyvenime svarbiausia, ką tu padarėjai? Nes jau žinot, vis tiek jau leidžiantis nuo kalno, jau tu turi vis tiek kažkokį samarį padaryti savo gyvenimą. Mano pats svarbiausias projektas, kuris man labiausiai patinka, tai yra mano sūnus. Sūnus projektas. Taip, čia yra mano projektas gyvenimo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jis pavyko taip, kaip jis pavyko. Aš matau rezultatą, matau, kaip jis auklėja savo vaikus, tai aš turiu du anūkus, tai anūka ir anūkė. Ir, nu, žinot, kai vat, būna darbe, tu turi kažkokį kolektyvą ir tu žinai, kad vat, tam skyriui viskas ramu. Tai tu gali daugiau dėmesio skirti kitiems skyriam, kur mažiau tos ramybės. Tai vat, tam skyriui pas mane viskas ramu ir aš tada suprantu, kad ir mano tėvai su manimi elgėsi teisingai. Nors tai ne visada man atrodė tuo metu. Aš elgiausi su savo vaiku teisingai, nes galiausiai tavo kelią per gyvenimą sprendžia rezultatas, kur tu ateini. O aš vat visiems, kas mūsų žiūrės, noriu pasakyti, kad turiu labai tokį protingą bičiulį vienuolį. Jisai man irgi pasakė labai gerą pamoką. Labai dažnai šios dienos įvykių prasme mes suprasim tik ateity. Labai gera frazė. Labai. Tai vat... Aš gal dar kitų kampų noriu temą paliesti, kaip jūs pakeitėte tėvystę. Visų pirma, tai buvo pareiga. Ir aš labai gerai atsimenu tą momentą, kai iš gimdymo namų atsivežiau savo sūnų, jisai gulėjo ant tokios lovos. Ir aš taip pažiūrėjau, galvoju, taigi dabar viskas bus kitaip. Šitą momentą aš net matau tą vaizdą, žinot. Ir iš tikrųjų buvo viskas kitaip. Bet buvo taip gerai, geriau. Kad, nu, aš nežinau, man, pavyzdžiui, tikrai turbūt pasisekė ir kad mane taip augino ir auklėjo kaip auklėjo, mano jau tėvai yra išėję. Labai gerai jaučiuosi dėl to, kad man pavyko su tėvais visas dobes užlyginti, kol jie dar buvo gyvi. Nes labai daug žmonių, o aš dar to nepasakiau, aš neapsikabinau, aš ten neįsis, aš viską padariau. Ir aš dabar, kai nuvažiuoju pas tėvus į kapus į juos aplankyti, pas mane tas jausmas yra ramybė. Visiška ramybė. Aš viską spėjau, mes viską įsiaiškinom, kaip ir kiekvienoje šeimoje pas mus irgi buvo visko, ir ragelių mėtymo, ir nekalbadienių, ir
Tai dabar turit gerą ryšį su savo sūnum? Ir dabar, vat, aš tada atsimenu, kai jau reikėjo sūnų auklėti, nu, žinot, ten buvo tokio spoko knyga, kaip ten reikia auginti vaikus. Bet, nu, tai vienintelė tik ir buvo. Taip, tai vienintelė buvo. Tai iš knygų tų vaikų neužaugins, ar ne? Tai aš tada bandydavau prisiminti situacijas, kuriuose aš būdavau pats, kaip su mani meldavosi tėvai ir savo reakcijas į tai. Ir modifikuotą situaciją ir perkelti sūnų. Vat kažkaip taip. O vat kas svarbu auklėjant vyrą, kaip jums atrodo? Va čia jūs labai gerai pasakėt, vyrą, nes aš dabar labai mažai matau šeimų, kurios auklėja vyrus. Auklėja vaikus, o ne vyrus. Kuo skiriasi? Nu, tai jūs išėkite į gatvę ir pamatysit, kuo skiriasi. Produktai. Tu matai, kur eina vyras, o kur eina vaikas 55 metų. Kaip tą įžodinti, įvardinti? Nu, jeigu įžodinti labai paprastai, tai taip. Jeigu aš būčiau moteris ir aš pagalvočiau, ar aš norėčiau eiti su šito vyru ir jisai mane apgintų nuo chuliganų. Nu, ir man būtų sunku pasirinkti šiai dienai su ko eiti. Nu, dabar visi kariauja internete? Nu, tai klaviatūros riteriai ir mane dažnai puola. Tai čia normalu. Bet tai matot, tikros kovos vyksta gatvė. Ir aš visą savo sąmoningą vaikystę gimiau Kaune Žaliakalnį, pragyvenau tokiam rajone Vilijampoliai. Tai Vilijampoliai mažai kam reikia aiškinti, kad tu turėjai išmoktą gyvenimo mokyklą, jeigu tu norėjai normaliai gyventi. Ten nebūdavo tokių dalykų, kokius aš matau dabar, kad ten tėvai eitų į mokyklą, aiškintis dėl tavo statuso klasėje. Man tai viskas tai atrodo klidesiai. Mes viską patys spręsdavom savo tarpę ir dažniausiai spręsdavom teisingai. Nes nu, visi išaugo į kažkokius normalius žmonės ten ir taip toliau. Pažįstu daug krepšinio žmonių, tai treneriai sako, kad baisiausiai, kas dabar gali atsitikti, kai į varžybas, kuriuose žaidžia vaikai, ateina jų tėvai. Kas pasikeičia? Tai ten kas pasikeičia viskas. Tai ten tėvai teisėjauja, tėvai treneriauja, tėvai aiškina, kuris vaikas turi kiek žaist. Mano aš pažįstu vieną mokytą, atsiprašau, kad pertraukiu, tai jis sako, kad sunkiausia dirbti yra ne su vaikais, bet su jų tėvais. Taip, tai tos, žinot, aš nebijau to žodžio nupušusios super mamytės ir jas lydinti super tėveliai, tai jie bet augina tą planktoną, kuris po to kažkada jis ateis tas planktonas į mūsų ofisus, į mūsų politiką. Kažkada tie žmonės kurs įstatymus kitiems žmonėms. Jūs įsivaizduojat, kaip bus baisu? Aš labai džiaugiuosi, kad jau spėsiu uždaryti duris iš anos pusės į kitą laiką. Gal nebus tai baisu, aš manau, kad visada... Aš irgi tikiuosi, iš tikrųjų, tai aš esu optimistas. Ir, žinot, yra ta tokia Pareto teorija 20-80, ar ne? Tai aš manau, kad pas mus 20% to mailiaus sukelia 80% triukšmo. Nes yra labai daug ta tylioji dauguma, kuri gyvena taip, kaip nu, taip kaip mūsų mokino visus gyventi. Jūs pažiūrėkit, pas mus visur medijose, telikose, nu, tie patys veidai sukasi, nu, tie patys ties pačiais. Tai negi iš 2 milijonų gyventojų mes nerandam 100 žmonių, kad juos prasukt ratu. Mes labai ieškom. Tai mūsų va, būtent, tai jūs ieškot, matot, bet sakau, aš esu uždraustas kai kur, nu gerai, bet tokių nėra daug. Kodėl mes matom visada tos pačius veidus? Todėl, kad mes žinom, kad jie pasakys tą, ką kažkam reikia. Bet nu, kaip įtikint žmogų tuo, kuo tu pats netiki, o tave už tai, tau už tai moka, kad tu tai sakai. Nu, man taip neišėjtų pasakyti. Turi valdyti žmogų. O tai valdo kaip, per pinigus arba per kompromatą ant jo, ar ne? Nu, tai baimė tik yra kompromatas, kad kažką apie tave žino, ko kiti nežino. Tai visais laikais mes kažką darome arba vengiame, kad gauti malonumą arba siekinti išvengti baimės. Arba skausmo. Yra ir kita teorija, baimės reikia pasitikti. Gražus labai, toks vyriškas šūkis. Taip, baimės reikia pasitikti. Aš, pavyzdžiui, galiu pasakyti pavyzdį, dabar jau čia jau daug metų praėjo. Aš paniškai bijodavau skraidyti lėktuvų. Nu, paniškai, žinokit. Jūs kontroliuoti negalit, ar kodėl? Ne, man tiesiog aukščio baimė ir aš jaučiu, kad tas lėktuvas, aš fiziką išmanau, kad kiek jisai ten guli, tie sparnai ant to oro, nu tai yra gerai, bet o jeigu tas oras tai gadinkti, nu žinot, nu prisigalvoju visokių nesąmonių. Tai aš net atsimenu vieną kartą, dar vėlgi gūdžiais tarybiniais laikais, mes skridom iš Kišiniovo, iš Moldavijos ir aš taip bijau lipti lėktuvą, kad aš nuėjau į barą ir taip normaliai konjako tokio moldaviškas doina toksai būdavo. Įtraukiau už to konjako, dieve, aš atėjau į lėktuvą, aš blaivas. Ir man vėl baisu. Ir mes nusileidom Maskvoje, nes per Maskvą skridom ir aš Maskvoje jaučiu, kad aš girtas. Tai vat kaip veikia organizmas. Nu, tai aš galvojau, kad tą baimę reikia kažkaip nugalėti. Ir kai aš dirbau vidaus reikalų ministerijoje, man atsirado tokia nelegali galimybė paskraidyti su naikintuvu. Ir aš ryžausi tam. Tiesioginė prasme, ar ne? Taip, tiesioginė prasme. Ir po to kartu aš nebebijau skristi. Aš tokį kitokį posakį turiu, kad baimę nugali veiksmas. Dažniausiai mūsų baimės yra kokios? Mūsų baimės yra į ateitį, ar ne? Taip, jos neegzistuoja. 95% tų baimių niekada neįvyksta. Daugiau.
Dar daugiau. Mes čia prikūrėm. O kiek mes sugadinam laiko, nervų lastelių, energijos, nuotaikos, bijodami to, kas niekada nevyks. Taip. Tai mes būnam arba praeityje, arba ateityje, bet labai retai čia. Tai vat visos tos zen teorijos visos sako, būk čia ir dabar. O Gintarai, koks jūsų buvo sunkiausias gyvenime priimtas sprendimas? Skirybos. Po kiek metų, kiek metų truko jūsų santoka? 13 metų truko santoka, po to mes daug metų dar bendravom, po to įvyko jau ir tos juridinės skirybos. Man tai buvo sunkiausias sprendimas. Ar aš jo gailiuosi? Turbūt ne, nes aš nežinau, kaip būtų buvę kitaip. Ką reiškia turbūt ne? Nes aš nežinau kito varianto, kas būtų buvę, jeigu aš būčiau likęs šeimoj. Tai dabar, pavyzdžiui, aš tikrai pragyvenau tokį labai įdomų gyvenimą ir aš prisimenu, kažkada man reikėjo kažkur siųsti savo CV, taip vadinam. Bet čia jau prieš kelis metus buvo. Bet ne todėl, kad aš darbo ieškau, bet ten rinko kažkokius duomenis. Ir aš tai perskaičiau tą savo ir galvoju, čia apie mane. Nu rimtai, aš, jeigu man būtų kokiu ten 18 metų pasakė, kad bus taip, kaip yra, įskaitant ir visus tos bloguosius dalykus, aš sakyčiau, okei, aš sutinku, imam šitą darbą. Aha. O taip eini ir nueini, ar ne? O taip eini ir nueini, tai per visą gyvenimą tu eini ir nueini, tik tai atsisuki, žiūri, oi, blemba, jau nedaug liko. Bet tu turi suprastą ir vertinti tą tarpą, kuriuo tu dar nenuėjai. O tai kaip dabar gyvenimo vertinimas pasikeitė metams bėgant? Visų pirma, išsivaliau savo aplinką. Nuo toksiškų žmonių? Nuo toksiškų ir nuo žmonių, kuriems reikia manęs, bet man nereikia jų. Bet ne tam, kad jiem kažką padėtų, o dėl naudos. Aš nekeliu nepažįstamų telefono numerių. Nežinau, galbūt kažką tai žaidžia, bet kažkada aš atsimenu, pasiėmiau naują telefoną ir persikelinėjau kontaktus ir ten rašo, pas tave yra ten 2706 ar kažkas ten tokios eilės skaičiai. Ir aš tada galvoju, tai kiek pas mane yra žmonių, kuriuo aš niekada gyvenime daugiau nebesutiksiu. Tai ar man reikia dar naujų žmonių į tą paketą? Tai jau skirk dėmesį tiems, kurie jau yra pas tave, ar ne? Nes nu mano metuose, man šiam 2 metai, nu kažkokių naujų draugų susiras, nu yra mažai tikėtina. Tu pirmų kartų mažėjai, būna dar, bet jų mažėja. O tai kaip atsirenka žmonės? Intuityviai, aš vėžys pagal horoskopą, pas mane labai gera intuicija yra. Ir va visada jūs apie sunkius sprendimus klausėt. Tai visus sunkius sprendimus, kuriuos aš dariau iš pirmos, kaip čia pasakyti, iš intuicijos, iš pirmo savo impulso, jie visada būdavo geri. Teisingiausia, ar ne? Kai tik aš įjungdavau protą, nu. Bet tarsi to proto labai reikėjo tokias pareigas užimant. Tai matot, protas pareigose ir protas gyvenime tai yra skirtingi protai. Nes analitinis mąstymas. Tai, nu, ten analitinis, ten bendravimas su žmonėm, ten jau reikia proto, ten iš jausmų vien nepadarysi visko. Tai aš atsimenu, vat, vienu savo gyvenimo laikotarpį važinėjau tokius seminarus ir ten, kada vykdavo pratybos, ten prie salės pratybų buvo parašyta, batus ir protą paliki čia. Ten jau vaikit, ne tai, kad be proto, bet... Nu, kitaip pamokų negausi. Kitaip tu negausi pamokų, nes tavo protas ką jisai daro, jisai, pavyzdžiui, yra žmonių, kuriems jeigu stresas, tai protas liepia jiems valgyti. Yra tokių žmonių, ne? Arba aitrūkyt, arba išgert. Taigi čia iš proto tas ateina. Nes protas nenori, kad mes būtumėm laisvi. Protas nori mums vadovauti. Jis tą iliuzinį saugumą labai piešia. O vienas dalykas, kurį galėtumėt pakeisti atsigręžęs atgal, koks būtų? Nieko nekeičiau. Nieko. Na, aš kaip ir sakiau, aš kaip perskaitau tą, ką aš padariau, kai aš pagalvojau, nes nu, dažnai aš dažnai vaikštau po mišką, vienas man patinka vienatvė, aš labai mėgstu vienatvę. Ne vienišumą, o vienatvę. Taip, nes žmonės kartais neatskiria tų dalykų. Tikrai aš kažką praeituose gyvenimuose dariau gerai, kad aš gyvenu dabar taip, kaip aš dabar gyvenu. O kokiais dalykais dabar mėgaujate šią dieną? Kas džiugina? Vat kas yra viskas. Jūsų kasdienos laimė? Žinokit, mane viskas džiugina. Kad aš atsibūdau, kad už lango nauja diena, nes jos dabar labai greitai lekia. Kad aš susitiksiu su įdomiais žmonėm, aš darysiu įdomius darbus, nes aš dabar darau tai, ką aš noriu daryti. Aišku, sistema už tai, kad aš su ją kovoju, jinai man labai daug primeta papildomų dalykų, kurio aš nenoriu daryti. Ir tie patys visi teistumai, visa kita, aš tiesiog negalvoju apie tai, nes tam yra labai daug netiesos. Bet tai vėlgi aš tai priėmiau kaip pamoką. Aš kadangi buvau iš vienos pusės teisėsaugos vadovas, o po to aš tapau tos pačios teisėsaugos klientų. Nu, tą blogąją prasme, aišku. Ir aš pamačiau, kaip jinai veikia. Tai yra tragedija. Bet iš tos pirmosios pozicijos nesimato to, ką dabar matot? Matot, kai tu stovi labai aukštai po pareigose,
tave apsupa žmonės, kurie tau pateikia neteisingą informaciją, norėdami arba pasirodyti svarbesniais, arba geresniais, arba paslėpti savo kažkokią tai veiklą. Ir jeigu tu pradėsi kiekvieną atvejį nagrinėti individualiai, nu tu miręs, tu nespėsi visko padaryti. Todėl tu atsirenki žmonės, kuriais tu tiki ir tiki informaciją, kurie tau atneša. Ir tai ne visada yra teisinga. Ir kada tu pamatai jau kaip klientas tą viską, nu tai yra labai blogai, aš nebijau to sakyti. Ir man labai gaila žmonių, kurie tarkim turi netokį tvirtą stuburą, tarkim kaip aš, netokią storą odą. Duok Dieve, kad jie ten niekada nepapultų. Bet galbūt ir patogu žmonėm, ar ne? Jie įsivaizduoja laisvę, nespręsti. Vat jiems pasiūlo kažkokias sąlygas, taisyklės ir jie yra tame. Matot, laisvė, aš įsivaizduoju, tai yra vidinė būsena. Tai nėra tai, ką tau kažkas gali duoti. Nes laisvė labai su atsakomybė koreliuoja. Fuck. Auksiniai žodžiai. Ne visi nori. Tai vat grįžtant prie vaikų auklėjimo. Ko trūksta tam visam pakete vaiko auginimo? Atsakomybių. Laisvių vaikai turi dabar. Va, kur atsakomybės? Už ką šiandien atsako vaikai? Jaunimas už ką atsako? Už ką atsako sėdmaišininkai ofisuose? Mes kitaip augom. Bet vat, mes tarsi girdim, kad iš kartos į kartą mes girdim to žodžius, kad mūsų laikais taip nebuvo. Taip ir tai yra normalu. Nes laikai keičiasi ir... Aš atsimenu, kai aš savo paauglystį vartydavau akis ir galvoju, aš taip niekada nesakysiu. Ir aš galvoju, ar tai mus riboja? Jeigu tu savo užsidedi rėmus, aš taip darysiu, aš taip nedarysiu, be abejo riboja. Be abejo riboja. Bet žiūrėkit, kodėl sakymas mūsų laikais taip nebuvo yra negatyvus? Tai lygiai taip pat mūsų laikais braukomų telefonų nebuvo, planšečių ar ne, internetinės televizijos. Tai čia irgi mūsų laikais taip nebuvo. O kaip tą žinutę skleisti pozityviai, kad nepriešinto sujungtų? Tiesiog nevertinti. Nevertinti. Nes blogiausiai, ką mes darom, tai yra vertinimai. Vat atsimenat, aš jums sakiau apie tos, kur važiuodavau seminarus, kur batus ir protą palikčia, ar ne? Taip. Nu, aš kaip dabar atsimenu, ateinytų į tą grupę žmonių. Ir galvoji, šitas grybas, šitas lohas, šitas toks, šitas anoks. Etiketės klyjuoja. Iš karto. Aha. Aš taip dalindau iš karto visus etiketėm. Ir po 3 dienų tu pažiūri tos žmonės. Nu, jie yra nerealūs visi. Žmogų jie pamatai. Jie nerealūs yra tie žmonės. Tai va tas mane išmokino atsikabintų etikečių. Ir ten šiaip labai įdomus būdavo tie seminarai. Va tarkim, yra žmonių, kurie visą laiką kalba pakeltų tonų ir įsakmėja, ne, su kitais. Tai ten tam žmogui duoda toks garsiakalbis gatvėje, kur kalba. Ir jisai ką norėdavo pasakyti, jisai tik su tuo galėdavo sakyti. Jūs įsivaizduojat, koks tai garsas ir patalpoj. Kad jisai išgirstų pats, kaip jį girdi kiti. Man čia yra tobuli pavyzdžiai. Tu gali ten 100 knygų perskaityti, tu tokios patirties negausi. O beje, Gintarai, ar jūs skaitot knygas? Ir gal turit knygą, kuri iš esmės jūs labai pakeitė? Taip, turiu. Kokia? Tai buvo net ne knyga, tai buvo gūdžiais tarybiniais laikais. Aš buvau 8 klasėje, man buvo 15 metų ir mano tėtis atsinešė Deilo Karnegio knygą. Rusų kalba ta knyga vadinosi Ką prie Breta druziai į dėlą dvilijanie naliudėjai. Kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėms. Aš rusų kalbą 15 metų būdamas tą knygą perskaičiau ir va ten man jin padarė lūžį. Tai čia tokia knyga, kur, sakykim, kur aš gau gyvenimo pamokų. Jeigu šiaip apie knygą kalbėt, tai yra Mažasis princas. Aš tą knygą skaičiau turbūt kokį 20 kartų, bet tai tu to net knyga nepavadinsi, ne? Tai knyga, kuris spaudžia ašarą. Tengi... Žinokit, aš dar dabar verkiu tą knygą skaitydamas. Aš būdamas čia jau, nežinau, stora oda, čia tvirtas stuburas, čia labai kietas, visa kita. Nu, man ašarą spaudžia tą knygą. Man keista, kaip toj knygoj žmonės neranda išminties. Ten yra toks išminties ekstraktas, kad aš ją pirmą kartą perskaičiau, kai buvau visai dar mažas vaikas, bet nu, aš tikrai skaitydavau knygas, rydavau šias. Ir aš ją pirmą kartą perskaičiau todėl, kad aš perskaičiau, kad Desentegziuperi buvo lakūnas. Ir aš galvojau, čia bus apie lėktuvus. Nu, žinot, vaikai, skaitau aš tą knygą. Nu, nėra tų lėktuvų. Ir aš pirmą kartą, kai perskaičiau, nu, nesąmonė kažkokia. Kažkoks berniukas, kažkokia lapė, kažkokia rožė. Nu, ten tokie gražų žodžiai. Labai. Apie tą, kur prisijaukini, apie prisijaukinimą, ar ne. Nu, taigi ten viskas yra, daugiau nieko nereikia. Kaip aš atsimenu, mano vienas dergi protingas žmogus sakė,
Nereikia jokių įstatymų, yra 10 Dievo įsakymų. Ten viskas yra surašyta. Ten labai gražiai parašyta, kad tie žmonės, kurie skaičiuoja pinigus, neturi kada pakelti akių žvaigždės. Tai labai va tokia graži žinutė. O Gintarai, dar noriu paklausti, kokia graži moteris yra? Graži moteris, man viso žinokit, moteris yra gražios. Ir aš tikrai čia nenoriu, žinot, išsisukti nuo klausimo. Aš matau moters visumą. Jeigu dar giliau, man seksualiausia moteryje yra protas. Kūnas, nu, nėra taip svarbu, nes dažniausiai geri protai būna geruose kūnuose. Čia vėlgi yra harmonija. Niekada neužskaitau tų žmonių, kurie tik tai kūnų rūpinasi, lygiai taip ir tie, kurie vaikšto apiplyšę, prasmirdę ir sako, bet mano vidinis pasaulis toks turtingas, aš toks dvasingas. Nu, taip nebūna. Vėlgi čia, man atrodo, yra harmonija. O apie moteris, tai čia, žinokit, galima atskirą laidą daryti, nes nu, tai yra turbūt kažkas geriausio, ką visata sukūrė. Vyras jau yra ne taip. Vyras yra kitaip. Nu, panašu, kad visata geriausia, ką sukūrė, tai turbūt tą ryšį tarp tų dviejų lyčių, tarp vyro ir moters. Bet jūs sutikit, kad tam ryšį moteris visada yra vadas. Nu, negali, protinga moteris, nei vyrui gali suteikti iliuziją, kad vyras jo, jisai valdo viską. Bet... Aš nemanau, kad išmintinga moteris norės būti vadu ir moteris nuo to labai pavargsta. Prisimenat, ką mes kalbėjom, kad turi būti natūralus pasiskirstimas vaidmenim. Nes aš pažįstu moterų garvežių, kurios traukia vyrus. Ne. Nu, tai tie vagonai jau visi stovi kitose bėgiuose, jau tos moteris kitur dabar yra. O kaip jūs manot, kodėl moteris taip skupa užsidėti tas vyriškas kelnes? Todėl, kad vyrų mažai. O vaikus auginti reikia, ar ne? Savim pasirūpinti reikia. Aš kiek žinau šeimų, kur nu, vyrai ne tai, kad čia pas jūs per gera laida, kad taip įsireiškinėt, bet nu, gėda už vyrus kai kurios. Aš pasakyčiau tikrai stipriau. Tai gerai, nu tavo nesusiklyjavo santykiai su moterim, ar ne, tu šeimoje ten neradai to, ko tikėjais, arba tu stikai kitą žmogų. Tai juk yra normalu, natūralu. Bet vaikas, prie ko yra vaikas? Ir ten... Jis tampa įkaitu, ar ne, dviejų žmonių santykių aiškinimasi. Taip, taip, taip. Ir kitas dalykas, tai mes nepamirškim, tas vaikas tai yra sasvinys, į kurį tu rašai. Tai, ką jisai nešis per gyvenimą. Tai ką tu jam įrašai, jeigu tu slapstaisi nuo jo mamos, kad nereiktų tam vaikui pinigų duot. Tai yra gėda, tai yra žema, tai yra menka. Kul. Tai va todėl moteris susideda kelnes. Nes nu kažkas turi tą daryti, ar ne? Taigi ta moteris kaip gėlė, nu, prie jos tik prisilieti, tai komplimentą pasakyti, žodį geresnį pasakyti. Nu, kaip kasdienoje to nepamesti? Vat jūs santukoje gyvenot, minėjot, kad 13 metų. 13 metų. Tai. Kaip tą grožį kasdienoje matyti ir nežiūrėti į žmogų kaip į savaime suprantamą dalyką? Įprasta. Aš manau, kad vis tiek taip atsitinka. Nu, tai normalu turbūt. Nu, tugi negali kiekvieną dieną ten prisipompuotas padangas ir važiuot pakilėtą. Tai. Nu, atsitinka ir būtinės situacijos kažkokios, ir kivirčiai, ir nuotaika bloga, ar ten kažkas tave išoriai sužeidė. Tu grįžti į namus ir kur tu įsikrauni gen savo artimiausio žmogaus. Kaip, pavyzdžiui, tu važiuoji gatve ir kažkoks vairuotojas kitas ten padaro nesąmonę anot tavęs, tai tu gie prie kiką, ne tą vairuotoją, kuris kitoj mašinoje, bet tą, kuris šalia tave sėdi. O dažniausiai šalia tavęs artimiausias žmogus sėdi. Nes jeigu sėdi tolimesnis, su savo emocijų nepaleidi. Nu, kaip katalizatorius, ar ne? Nu, tai tu ir gyvenimegi taip pat. Nu, tai kas gauna nuo mūsų daugiausiai kirčių? Nu, patys artimiausi. Būtų labai paprasta vaikščioti pasimatymus, bet vis dėlto mes kuriam šeimas. Nu, matot, pasimatymas kas, tai yra tam tikras atstumas. Kur šeima? Santykėje būti taip. Kodėl nu, vyras to daro? Nu, tai vyras nori būti vienintelis tai moteriai. Nes vyras ką gauna? Atsakomybę gauna. Bet čia to nereikia bijoti. Automobilį tu naują nusiperkė, ne? Tu irgi gauni atsakomybę, tu gauni galvos skausmą. Tai čia bet ką galima taip. Žinot, kaip sako, nu, ne apie automobilius, bet apie jachtas jau čia tie kietesni, kad tu džiaugiesi du kartus jachtą, kai nusiperkė ir kai parduodi. Taip, taip. Nu, tai čia tas pats gali būti, čia požiūrio klausimas. Tai aš tai kažkaip nemanau, kad ten reikia bijotų atsakomybių ar kažkaip to galvos skausmo, nu, paskauda tą galvą ir praeina, bet kiek tu gauni gerų dalykų. Tu miegi su moterim, jinai visada yra ten, kartu kažką gali veikti, ne? Nu, galų gal net tas pats seksas su savo moterim, su kuria pas tave yra ryšys. Nu, tai jis yra visai kitoks už tą, kur pas tave ryšio nėra. Čia yra kokybė. Tai va, tu tą ir gauni, nu, tu gauni kokybę. Va, labai gražiai išgrįninat. Bet aš nesiruošiau tam pokalbį. Tai, tai aš tiesiog, vat man eina pas koks pasąmonės rautas. Juk aš tai ir sakiau, kad mes to ir susitiksim. Jo. Aš labai vertinu, kai žmogus gali būti savimi ir kiekvienas žmogus turi savo klausytoją. Mes niekada nebūsime universalus, visiems tinkami ir mano balsas kažką gali erzinti ir puiku yra daug nuostabių kitų laidų. Žinot, mano geras bičiulis Rimas Kurtinaitis turi
fantastinį posakį šitai temai. Aha. Aš neseksas, kad visiems patikčiau. Tai ir aš neseksas, kad visiems patikčiau. Jūs manęs klausėt, bet tai yra, ką aš kalbu, tik mano nuomonė. Tai nėra kažkokia tiesa ar ten prival. Tai yra tik mano nuomonė į atsakymas į klausimą, kurį jūs man uždavėt. Ir ją tada nebūtina ginčyt kitiem, ar ne? Jūs labai gražiai įvardinot, kad tai yra mano pasaulis, mano nuomonė. Taip, ir ją nereikia ginčyt. Taip, be abejo. Ir visur taip yra. Ir pavyzdžiui, nuo COVID-o, tos pseudo pandemijos laikų, tapau labai aktyvų socialiniuose tinkluose. Iki tol aš ten nebūdavau. Ir dabar vat, gyvenimas rodo, kad tai buvo feikas. Tai tada aš pradėjau naudoti socialiniais tinklais ir tada aš pamačiau, kad nepažįstami žmonės leidžia sau apie tave sakyti tai, ko jie visai nežino. Prielaidas. Ir aš tada netgi buvo tokiu atveju, kad aš, kadangi aš dirbau Vareme, aš turiu policijoje pažįstamų, aš vienam aukštam policijos pareigūnui nusiunčiu, mes su juo bendravom šiaip tekstą tokį ir sakau, bet taigi čia yra, čia baudžiamoji byla, tai ką jis ant manęs kalba. Jisai sako, ne, čia yra jo nuomonė. Labai išsitrina, kur yra nuomonė ir kur yra žaidinėjimas, ar ne? Mes kartais labai drąsus esame už to telefono ekrano, bet susitikus labai retai turim drąsos pasakyti. Socialiniuose tinkluose aš jau esu nužudytas kokį 20 kartų, sumuštas 50. Bet kaip matot, aš gyvas, sveikas, vaikštau gatvėm. Taigi mes su tais, kurie man tai prašo, taigi mes visada prasilenkiam kažkur. O kaip jūs manot, kodėl jūs kelia tokią rezonansą? Todėl, kad aš nekalbu to, ką kažkas nori, kad aš kalbėčiau. Nes yra tokia teorija, kad žmonėms reikia sakyti tai, ką jie nori girdėti. Ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus meluoja, aš jam tiesiai parašau, žiūrėk, tu meluoji, nes yra faktai. Aš visada įkeliu šaltinį. Ir aš tada sakau, tai jūs ne su manim ginčykitės su New York Times, Washington Post ar su kažkuo kitu. Aš tik tai atlieku tą kunigo vaidmenį tarp tikinčio ir bažnyčios. Tarp Dievo, atsiprašau, ir tikinčiojo. Žinokit, man tai juokas ima iš tų mano nekentėjų. Tikrai mane ima juokas. Nepriemat asmeniškai. O Jėzau, Lin, jūs juokaujat. Jeigu aš priimčiau asmeniškai, aš jau būčiau sudegęs. Man kaip tik atvirkščiai pasakysiu, tai mane motyvuoja dar labiau. O jaučiat tą dėmesį energetinę prasme? Kad jie iš manęs energiją siurbia? Dažniausiai žmogus, kai yra dėmesio centrai, jis tarsi kitų tokia energetika, jis jaučia. Arba kitaip paklausiu, žmogus, pavyzdžiui, kuris yra publikoje, arba atlikėjęs scenoje, jis jaučia žiūrovus. Ar jūs jaučiat? Na, aš scenoje nestoviu. Tai yra tam tikra platforma irgi. Skirtingai nuo Miko Džegerio, kuris 80 kažkiek metų ir dar koncertuoja, ir jisai sako, aš sako, jeigu aš dabar nustočiau koncertuoti, aš numirčiau. Nes kada ten 5000, 10 ar 50 tūkstančių, tu gauni. Ten vėlgi vyksta kaip ir su moterim energijos mainai. Tai va to klausimas. Ne, aš energijos netidavinėju, aš turiu savo aplinkoje labai daug nuostabių žmonių. Ratas yra siauras, bet tokia kokybė žmonių, su kuriais aš bendrauju, kad aš tą energiją nesunkiai atstatau. Tol labiau, kad aš sakau, man visa ta duoda tokią savybę davę, kad manęs neveikia tie blogi komentarai. Metams bėgant norisi kokybės turbūt, tiesos, tokio atvirumo, ar ne? Bet tai tiesa ir kokybė, tai yra neatsiejami dalykai. Jeigu jūs nusipirksit Mercedesą, kuris bus pagamintas Kinijoje, tai bus Mercedesas. Bet tai nebus Mercedesas, nes tai bus netiesa. Tai man atrodo, kokybė ir tiesa, jie negali eiti atskirai vienas nuo kito. Jeigu raktinis žodis, tai man yra harmonija. Žinot, yin, yan, balansas, gamta. Labai mėgstu gamtą, nes ten viskas yra logiška. Ten kur nepažiūri, jeigu tik žmogus neįsipainioja, visur yra superinė logika. Kai tik ateina žmogus. Gintarai, ar turit man klausimą? Kodėl jūs mane pakvietėt? Įvertindama visus pavojus, kurie gali iš to iškilti. Aš nematau jūsų kaip pavojus. Aš labai žinau aiškiai, kad aš neieškosiu su jumis temų, kurios priešina. Aš manau, kad kiekvienas žmogus savo gyvenimo kelionėje turi kuo pasidalinti. Turi savo išmintį. Ir ta išmintis yra nepriklausoma nuo odos spalvos, nuo lyties. Aš manau, kad kiekvienas žmogus turi savo tą perlą užaugintą kriauklę labai ilgai. Daro tą perlą. Ir aš labai norėjau išgirsti ir su žiūrovais pasidalinti, koks jūsų yra tas perlas. Tai man įdomu labai buvo ateit pas jūsų laidą, todėl kad manyje mažai kas mato žmogų. Manyje mato darbo partiją, manyje mato politiką, manyje mato tą, kuris nepaklūsta sistemai.
Niekas nežino, pavyzdžiui, kad aš laisvai kalbu keturiom kalbom, kad aš baigęs du aukštuosius. Čia nepasigyrimas, čia tiesiog ko apie mane negalima kalbėti. Todėl man buvo labai įdomu ir aš turiu sąžiningai prisipažinti, nu, aš norėjau ateiti pas jūsų laidą, ypač kai mačiau, kaip jūs kitus kalbinat, nes jūsų kalbėjimo maniera, jūs leidžia žmogui pasakyti. Gal kažko palinkėsit mūsų žiūrovui? Visų pirma, ko aš norėčiau palinkėti žmonėms, tai tikėti savim. Mes gyvenam laikais, kada be tikėjimo savim tu nieko negali padaryti. Kitas dalykas – galvot. Nes mes gyvenam informaciniam triukšme. Mes negaunam informacijos. Mes gaunam informacinės šiukšlės. O šiaip tai aš noriu visiems palinkėti, kad visi būtų linksmi, laimingi ir gyventų čia ir dabar. Ačiū Jums, Gintarai. Ačiū, Lyg. Sveika, Kristina. Labas. Jūs turite labai netradicinę erdvę. Man net sunku būtų pavadinti jūsų verslu. Papasakau, ką pas žmonės gali sutikti ar rasti. Įkūrėm šitą erdvę kaip baldų ir interjero saloną, tačiau labai natūraliai, po truputį išsivystė ir kita veikla, kultūrinė, edukacinė, kuri tiesiog gimė tarsi savaime. O ką su šitą erdvę norėtumėt žmonėm padovanoti? Mano sofa prekiauja namų baldais, ar ne? Kodėl žmonės kviečiat? Ta erdvė turbūt irgi savaime padiktavo. Baldus mes irgi kviečiame įsigyti. Ir kartais aš net pamirštu, kadangi organizuojame tiek daug įvairiausio stiliaus renginių. Pamirštu net kalbėti apie sofas, apie tai, kad yra baldai gaminami Lietuvoje, kad siūlom labai puikią produkciją. Bet būtent žmonės atėję gali išbandyti gyvai. Tai žinoma yra savotiškai kaip marketingo būdas, tačiau jis labai švelnus ir šeiminiškas. Atėję žmonės, jie atsisėda ant sofų ir, pavyzdžiui, klausosi koncerto. Arba dalyvauja parfumeriniai degustacijai. O galbūt fotografijos dirbtuvėse. Ir jie savaime prisijaukina ir sofas. Tai čia mūsų toksai slaptas būdas, kad jie atrastų šitą erdvę ir paskui galbūt esant poreikiui įsigytų jau baldus, talikus arba paveikslus. Aš manau, kad jums turbūt gerai sekasi todėl, kad neturit noro įsūdyti, įpiršti, ar ne? Taip, labai ačiū, Lina, iš tikrųjų šitą pastebėjimą. Iš tiesų ir erdvę rinkomės tokią ne prekybos centre. Tai yra senas drobės fabrikas, renovuotas, prikeltas iš senų visiškai apleistų patalpų į kūrybinės erdves. Net ir drobės šūkis yra erdvė tavo kūrybai. Tai mes, man atrodo, išnaudojam pilnai šitą posakį ir pas mus reiškiasi čia mūsų kūryba. Tai va, ir per renginius, ir per interjero dizaino sprendimus. Tai erdvė padiktavo. O ką artimiausiu metu pasiūlysit žmonėm? Aš iš tiesų visą laiką kviečiu ir tiesiog podeliui kavos ar arbatos, jeigu jie nori susipažinti. Galbūt kažkas norės daryti čia savo paskaitą ar edukaciją. Kažkas norės pakabinti paveikslus ant šitų plytų sienų, o ką jie galėtų atrasti. Čia yra toks platus, atrodo, klausimas. Gal kažkas, nu, jis tik tai stoj fiziniai plotmėjai, tiesiog išsirinks baldą ir parsiveši namo. O gal kažkas pajaus širdimi, ką gali duoti žmonių bendrystė. Ir buvimas muzikoje, poezijoje, kūryboje. Ne žmogui reikia žmogaus. Kodėl jūs to darot? Kokį tu palaikymą kartu su vyru turi ir ką jūs grįžę vakare sakot, nu, buvo gerai, bet kas gerai? Iš tiesų, aš šitą klausimą išgirdusi tokia, kaip man tuščia erdvė atsiveria. Aš nežinau tikslaus motyvo, aš negaliu logiškai paaiškinti, kodėl tai darau. Tai kyla iš intuicijos, kad reikia tai daryti. Tai kyla iš jausmo širdyje. Ir iš vienos pusės tai yra kaip žaidimas. Tiesiog gyvenimo žaidimas, o ką tu dar gali nuveikti. Juk baldai yra apie tai, apie bendrystę. Taip. Mums prireikia sofų ir baldų tada, kai mes norim kurti šeimą, pasikviesti svečių ir jaukiai praleisti laiką su kitais. Kiti renginiai dar yra toj idėjų platmėje, tai tiesiog kviečiu sekti mano sofos Facebook'o įvykių skilti ir atrasti. Nes tai nėra tiesiog parduotuvė. Taip.